ponte a bailar, ponte a gozar, ponte a gozar, ponte a bailar. Se formó el bembe. Ir štai tokie lietuvaičių poros. Pirmieji judesiai rumbos ritmu, rumbos žingsneliu. Ir toliau tiesiog spinduliuoja energiją 12 pora Izabelė Šakaitė bei Karolis Burneikis. Fantastiškas jų pasirodymas viso šio vakaro metu. Čempionais jau nei du grupėje šovusi Lotino Amerikos šokių stamba. 12 pora Karolis Burneikis, Izabelė Šakaitė, Lietuva. Ir čia lietuvaičių pora. Aistė Survilaitė bei Edvinas Ringys. Jų numeris 48. Čia viena iš tų lietuviškųjų porų Aistė Survilaitė bei Edvinas Ringys, jų numeris 48. Čempionais Šiaurės Europos šalių čempionate tampa 48 pora Edvinas Ringys, Aistė Survilaitė, Lietuva. Seksis ir be abejo lietuvaičių porai, kuriuos dabar ir matome savajame ekrane, tai Violeta Posmetmaja bei Tomas Feinsilas. Jų numeris 78 ir jie tęsia kovą dėl aukščiausių vietų šį vakarą. Vėlgi pora iš Lietuvos, tai Tomas Fančil, Violeta Posmetnaja, Lietuva. Ir tai tikrai dar nepabaiga pagrindinį Europos šiaurės šalių čempionato prizą šaliai nugalėtojai. Kviečiu
įteikti Lietuvos Respublikos kultūros ministrą Šarūną Birutį ir Lietuvos sportinių šokių federacijos garbės prezidentą Česlovą Norvaišą. Visi Lietuvos komandos šokėjai, kurie esate dar čia, šioje salėje, greitai keliaukite čia bendrai nuotraukai, jūs esate nugalėtojai.